ventiliacija, kuo geresnė ventiliacija ir kad nebėgtų stogas. Jeigu užtikrina, stogas amžinai stovi. Oras tada turi būti paduodamas. Viskas eina į viršų. Pro kur? Ai, ten pro tas skylės patenka? Taip. Aišku. Gali taip vietu šadžiau. Šibinėt net įleisiu. Tu darai tos plyšius, kai nusipjauna molis. Šibinėt tik brangus yra. Ne, nu, nudažyti nieko nekainuoja. O šviesti molis, tokios spalvos jau nekaip atrodyt. Dabar, tvarkingiau. Žinai, kas man nepatinka šitam stovui? Skardinė trapecija. Turėtų būti klinkerinis kaminas, ne skardinė trapecija. Jo. Bet čia šitam stogui, kaip būna čerpės va tokios molės spalvos, jie sutinka. Bet kada čerpė tokia blizgi ir tokia spalva, tai čia viskas labai tenka.